Labadiena, gerbimi šeštokai. Šioje pamokoje pamokysiu, kaip reikia pakeisti kaukę į, sakykime, mums reikalingos varlytės, tai pirmo, antro, trečio numerio varlytės, kaip daugiau pasidaryti vėžliukų. Tai šios pamokos tema yra, kaip pakeisti kaukę. Tai pirmiausiai turime vieną vėžliuką, tą vėžliuką galime perkelti, sakykime, bet kurioje vietoje, kaip padarėme pakilą, ne ten. Ir padėjom, sakykime, vėžliuką. Ir dabar kaip ją keisime. Tai paspaudėm ant vėžliuko dešinę pelytės klavišų, nainame į keisti kaukę. Galima per šitą eiti, galima ir paprasčiausiai keisti. Paspausti keisti kaukę. Surandam, kokią kaukę norime. Čia mums kaukių yra daug. Surandame, kad varlytės V raidė. Varlytės. Surandam, kad tokios būtų varlytės. Ir paspaudžiame atverti. Čia yra pakeitimas pačios varlytės. Dabar papildomą kalno vėžliuką padaryti paspaudžiam čia ir spaudžiame, kad vėžliukas atsiranda. Galim padaryti, kad jinai turėtų kaukę. Tai vėlgi pasimkim kaukę kitą pakeičiančią. Tai su varlyte. Varlytė. Verti, saugoti. Ir šitą varlytę pasu galima ją pakeisti. Per image logo, per logo motion. Logo motion įsijungiau. Tai antrą numerį matot renkuosi, kokį reikės trečią, taip toliau. Antrą numerį renkuosi. Ir įsaugot galima ant darbalaukio formatu JPG. Ir paskui pasiemos pasikeisti. Yra toks paprastas, kad nesusimaišyti, kad kažkas tai kitaip nebūtų. Galima tokį būdą pasidaryti. Tai ant darbalaukio aš jau padėsiu šitą varlytę įrašyti, sakykime, JPG formatu. Išjungiu šitą. Ir pakeičiu varlytės kaukę. Nainu. Kaukė, nurodau darbalaukį ir niekas nesimaišys, labai čia tiksliai padarysite, labai gana aiškiai. Štai kaukė turime. Va, matot, pirmą, antrą turime kaukytę. Na ir ją kilnuoti, aišku, galima bet kur, va, paspaudus, perkelti, ne? Perkelti kaukytę, va, kur norite ant padėsite. Va, tai ačiū, kad žiūrėjote, iki kitų kartų.